Šventinį lapkričio savaitgalį Delfi televizija pristato BetSafe Lietuvos krepšinio lygos kovas ir šį vakarą esame Aukštaitijos sostinėje Panevėžyje. Daug šešių savaičių bus galima matyti. Ko esame verti, kaip atrodome dabar Jamaras Wilsonas. Situacija yra Nenadas Čenakas ir pirmiausia iki galo Čensi Kolinsas, užsėdinti ir Mindauga Kupša. Miniotas vienas iki galo iš viršaus. Jo rezultatai yra kuklesni. Priverstinis ir taiklus Čensi Kolinso metimas. Nesužaidė iki galo Vasilius. Sudėtingas, bet taiklus valdo bus. Klemenas Pirbeličius, trečias iš keturių lietų. Valdūnas plačiai žaidžia Nevėžis. Čensi Kolinsas, koks sudėtingas jo metimas. Atsikratė kamuolį lietkabeliečiai, dabar tęsia savo ataką. Vidurio linijos taisyklės pažeidimo nėra. Kolinsas apvagė Paulių Valinską, renka 15. Čia nei metimas, nei perdavimas. Jeigu Minėtas būtų nuspėjęs, kad kamuolys nelies lanko, būtų alėjų. Pakartojęs Simas Jasaitis. Po dviejų kelinių lietkabelis turi plius 13. Dabar ilgoji pertrauka atsido arenoje. Pačiais 34 pelnytais taškeliais. Koks puikus Morisono perdavimas. Labai graži. Jūs šalia Aidas Einikis, du klaipėdiečiai Nevėžio komandoje. Fulleris, jo pirmieji taškai, kokia atkarpa žaidė. Kupšui prieš Martyną Varną. Dar viena lietkabelio klaida. Krachas tęsiasi toliau. Varnas iš toli. Pataiko Martynas Varnas ir lygina rezultatą. Pražangų limitą Kolinsas yra greitesnis už Jasaitį. Tikrai taip. Ir paskutinis taiklus Čensi Kolinso tritaškis. Paulius Valinskas iš viršaus. Tris naudinkumą užsodintas ant suolo ir Simas Buterlevičius, kuris dar vieną progą pasireikšt. Ne, nebereikia. Nebereikia Balašovo paslaugų. Balašovo geras perdavimas. Reikėjo mes Minėtui iš karto. Pabūgo Minėtą šalia savęs buvusią Morisoną. O Jamaras Wilsonas greitajame puolime. Devintajame turė mačas su Klaipėdos Neptūno ekipa namų arenoje. Čia pirmąjį laimėjimą šalies čempionate be Donato Tarolio paslaugų. Rezultatyviausiai šiose rungtynėse lietkabelio ekipoje sužaidė 17 taškų pelnęs Paulius Valinskas.